Gėlųjų vandenų žvejybos vietų pasirinkimas Anglijoje yra didžiulis. Labai plati žuvų įvairovė ir jų gaudymo būdai. Lydekų gaudymas spiningu, upėtakių museline, didelių karpių žvejyba ar fantastiška šerių žvejyba kanaluose. Iš esmės pas mus galite gaudyti bet kokią gėlame vandenyje gyvenančią žuvį. Prieš pradedant žvejoti gėlame vandenyje, būtina įsigyti leidimą meškerei, kuris privalomas visiems Anglijoje ir Velse. Leidimas gali būti metinis, savaitinis ar dieninis. Neturėdami šio leidimo, jūs pažeidžiate įstatymą ir galite būti sulaikytas aplinkos apsaugos pareigūnų, patrauktas administracinė atsakomybė ir nubaustas piniginė bauda. Leidimas nėra brangus, tad norėdami išvengti nemalonumų, geriau jį įsigykite ir žvejokite legaliai. Kiekvienas gėlo vandens plotelis yra prižiūrimas ir kažkam priklauso. Taigi, jums reikia gauti papildomą leidimą ten žvejoti. Jei tai yra komercinis vandens telkinys, skirtas žvejybai, jums tai reikia atvykti nusipirkti atitinkamą leidimą vietoje, dažniausiai šalia esančioje žvejybos reikmenų parduotuvėje. Bet jei tai yra upė ar ežeras atviruose laukuose ar miške, tai greičiausiai jis bus kontroliuojamas kokio nors žvejų klubo. Tokiu atveju, kartais jums užteks įsigyti tik dieninį biletą, arba kitu atveju teks įstoti į klubą, kuris prižiūri žvejybą šiame telkinyje. Turbūt lengviausias būdas visą tai sužinoti yra atvykus į vietinę žvejybos reikmenų parduotuvę. Kvalifikuoti pardavėjai jums patars ir jei jūs, pavyzdžiui, norite gaudyti ešerius, jie jūs nukreips labiausiai tam tinkamas vietas ir padės gauti atitinkamą leidimą. Yra sukurtas puikus Angling Trust organizacijos internetinis puslapis fishinginfo.co.uk, kurį remia aplinkos apsaugos agentūra. Jame jūs galite rasti žuklės reikmenų parduotuvių adresus, žvejybos vietas, trumpai tariant, tai Britanijos žemėlapis, kuriame pateikta visa jums reikalinga informacija, susijusi su žvejybos leidimais. Beveik visa žuvis, kuri yra sugaunama gėlame vandenyje, turi būti paleista atgal. Tokiu būdu mes žinome, kad žuvis yra sveika ir jos ištekliai nemažėja. Yra keletas vietų, tokių kaip ši, kurioje esame dabar, tai yra upėtakių žuvininkystės ūkis, kur pagautą žuvį galima pasiimti. Bet kitose vietose tai būtų įstatymo pažeidimas, todėl pagavus žuvį ją reikia paleisti. Yra uždaras sezonas upėse, žuvims išskyrus lašišinės. Lašišų žvejybos sezonai keičiasi visoje šalyje priklausomai nuo vietovės, todėl norint apie tai sužinoti, geriausia yra apsilankyti Environment Agency internetinėje svetainėje arba žvejybos reikmenų parduotuvėje. Jungtinėje karalystėje yra didžiulis skaičius žvejų, tiesą sakant milijonai, ir nuostabu yra tai, kad daugelis jų priklauso Angling Trust organizacijai. Ši organizacija padeda aplinkos apsaugos agentūrai kontroliuoti žvejybą Anglijoje, skatina jaunus žmonės žvejoti, saugo žuvies išteklius, remia žvejų veiklą aplinkosaugos srityje, gina žvejus ir klubus iškilus įvairioms problemoms. Jei norite tapti nariu, tai lengviausia padaryti apsilankius mūsų internetinėje svetainėje.